Zigmanto Kiaupos tyrimas apie Simono Daukanto nuopelnus Lietuvos metrikoje. Jisai kaip metrikantas, Sankt Peterburge kaip buvo metrika, metrikanto tiksliau padėjėjas, Simonas Daukantas ten dirbo ir kasėsi po tą archyvą, turėjo tiesioginį prieimą, maitino draugus pažįstamus ir visus kitus už pinigus matyti ir garbės dovanomis. Ir dabar, kai apie Daukantą iškilo dar naujų medžiagų ir paaiškėjo, kad tai buvo žmogus, kuris neatlygintinamai veltui uždyką praktiškai atidavė leidinių Teodorų Narbutų istorikui, Malinovskijui buvo jo medžiagų pagrindu išleistas ne vienas 19 amžiaus vidurio istorijos dokumentų rinkinys tuo metu dar Vilniuje leistas. Tai čia apie Daukantą, kiek vėliau pradėjo kilti kitos medžiagos apie metrikų saugojimą, jau praplėtė Baliulis žinias Vilniuje. Po to Raimonda Ragauskienė, dirbdamas su kancleriu Radvilu medžiaga ir jo žmonėmis priejo prie informacijos apie kanceliarijos veiklą, ir kurį išdėstumą čia ir kanceliarijos darbuotojų veiklą ir kitų daugybę vertingų duomenų iškėlė. Taip pat porą konferencijų metrikai skirtų atskleidė mums irgi naujų tam tikrų medžiagų, ir aš išskirčiau Dariaus Antanavičiaus darbą, kuris iš naujo pažvelgė į metrikos vicekanclerių knygas, kito fondo jo formavimas ir ypač jo tą didį atradimą senai Lietuvos metrikos knygų sąrašą, kuris atskleidžia, jo aprašas atskleidžia visai kitokį, šiek tiek kitokį nei dabar yra Lietuvos metrikos knygų išvaizdos ir struktūros vaizdą. Na ir mūsų programos rekrūtas Ramunė Šmigelskytė, dirbdama su konfederacijų medžiaga, ruoždama doktoratą, po truputį, kaip suprantu, po lašo, gabalėlis po gabalėlio, surinko daugybę medžiagos iš 18 amžiaus metrikos problemų, ypač iš paskutinių Respublikos gyvenimo, Vytauto Respublikos gyvenimo dešimtmečių. Ir praktiškai jos skyrius, jos įdirbis ir kiti straipsniai ten visai kitai paskleidžia mums Lietuvos metrikos istoriją. Tai kai visa šita matėsi ir visi šitie rezultatai ir įdirbė ir medžiagos, jau buvo galima tikrai organizuoti tokios knygos surašymą. Knygos idėja iš pradžių buvo žymiai paprastesnė matyta, rengėmės paruošti tokią visuomeniai lengvai skaitoma populiarią knygą, bet po to mes pagalvojame, kad medžiagų yra daugiau ir turėtų būti knygoje nuorodos, ir dėl to jau pavertėme šitą leidinį kartu ir mokslinį leidinį, kurį jūs dabar galite skaityti. Taip pat, tokia bendra informacija. Kadangi buvau viena iš pirmųjų tos knygos skaitytojų, dar rankraščio turiu omenį skaičiau, tai noriu pasakyti, kad man pasirodė knyga, nors ir sudėtingos, ten kai kurios problemos sprendžiamos, bet tikrai lengvai skaitoma, labai tokių gražių stilių parašyta, nors kada yra ne vienas autorius, o keli, kaip suprantate, tai suderinti ne visuomet būna taip jau lengva. Žodžiu, manau, kad tai bus svarbi knyga tikrai ne tik studentams, kurie dabar vienoje vietoje turės tą istoriją. Bet beje, nėra į tokią, kaip autoriai pradžioje įspėja, nėra į tokią vientisą labai. Už tai, kad vis tiek daugiau akcentuojami tie dalykai, kurie yra išlieka labiausiai diskusiniai, ir kita vertus tie dalykai, kurie gal istoriografija jau tvirčiausiai ar yra įsitvirtinę, ar mes apie juos jau tvirčiausiai galime kalbėti. Tai dabar galbūt aš paprašysiu daktarą Darių Antanavičių, nes viena vertus jis čia, kaip minėjo skyriaus vadovas, yra ir 17 amžiaus metrikos specialistas, bet kita vertus labai rimtai įkišęs trigrašį yra ir ta nuolatinė problema, kiek metrikos kopijos padarytos Leono Sapiegos laikais atitinka originaliasias knygas, nes tai yra iš tikrųjų galvosūkis sprendžiamas nuo pat laikų, kai tik tai metrikos istorija buvo pradėta domėtis. Taigi, prašom, dar. Galiu aš sėdėti? Nelabai turėčiau ką publikai įdomaus papasakos, nes jūs jau viską pasakėt. Kai mes galime dabar tarpusavėje vystyti laisvą tokį pokalbį, nes jeigu mes čia kilinsimės į tas problemas, tai nelabai čia nebus įdomu, gal mes tiesiog aptarkim tokią teoriškai, sakykim, tokią
opę problemą, kaip mes iš Maskvėnų ruošiamės, sakykime, originalus išplėsti, išplėsti, sakysime, arba ką neišplėsę, ruošiamės daryti toliau, kaip mums toliau gyventi. Su tuo, ką mes dabar turime, kokios mūsų perspektyvos. Turbūt tai būtų, tarp mūsų toks pokalbis būtų įdomesnis, aš sakysime, aš tarkim, užvesdamas, ar ne, juk visi žinot, ar vieną ausim girdėjot, kad buvo pastangų iš Maskvėnų išlupti tas knygas kokį nors būdu, tos originalus, kurie ten dabar yra. Istorija, kaip ten pateko, jums trumpai papasakot, tai yra. Pirmas bandymas turbūt buvo iš karto susikūrus Lietuvos Respublikai. 18 metais nieko ten neišėjo, nes buvo per mažos pajėgos mūsų mokslinės. Ne taip kaip su lenkais nelabai kalbas jie su mumis rusais, su sovietų, sakykime, valdžia. Antras turbūt etapas buvo galimybė tokia, va, pavyzdžiui, iškart po antro pasaulinio karo, aš manau, jeigu būtų kažkoks menkiausias suinteresuotumas, juk pagalvokim, pavyzdžiui, universitetas atgavo šiek tiek knygų, kurios buvo dar iš to senojo universiteto 19 amžiaus išvežta ten į Charkovą ir visur kitur, Vladimiro dėka, ne? Į dabartinę mokslo akademiją vis dėlto sugrįžo iš tos buvusios carinės įkurtos viešosios bibliotekos tie visi senieji rankraščiai, jeigu tuo metu buvo interesas. Kitas dalykas, kad jo nebuvo. Antra vertus, aišku, situacija buvo ten sunki, kadangi vis tiek tai tos knygos jau buvo 18 pabaigoje išvežtos, turi buvo metrika, ten rusai visą laiką turėjo tų argumentų, kad čia taip ir taip, ir čia kodėl mes jums turim grąžyti, o ne baltarusiams. Turbūt dar vienas šansas buvo vat, jau kokiais brandaus socializmo laikais, kada koks Griškevičius, Sniečkus vadovavo, jeigu kokį būtų furgoną tenai dešrų nuvežę. Kitaip sakant, partiniam lygyje, jeigu būtų susitarę jie sekretoriai, ką nors, jiems būtų iš viršaus Maskvoje nuleista nurodymas, kad duoti ir viskas, ir ten būtų daug ne. Bet kadangi iš mūsų pačių tuo metu, nors dabar, kaip žinot, yra antra sovietologijos banga ir labai daug, kaip sakant, mėgėjo tyrinėti, kitaip žiūrėti į mūsų, reiškia, visą tą sovietinę praeitį. Čia, bet iš tų žmonių, reiškia, ką mes žinome iš tų sekretorių, negalėjo išplaukti tas interesas, kuris būtų tas motyvas, ką nors padaryti. Taip, kad dabar lieka tos knygos Maskvoje ir šansai, žiūrėkime taip realiai, kad jas atgauti yra faktiškai nuliniai, realistiškai žiūrėkime. Tai todėl aš ir klausiu, vat jūsų, man atrodo, kad mums dabar svarbiau žino, kas dirba su metrika realiai, kad mes Lietuvoje, kurie jūs nežinot, mes naudojamės tik tai mikrofilmais, kurie yra Lietuvos istorijos archyve, dalis tų mikrofilmų dar atskirai buvo padaryta Jablonskoje, jos turi Lietuvos istorijos institutas, kitaip sakant, tai, ką jūs matot šitas plytas, jos yra parengtos iš mikrofilmų ir mes gerų geriausių atveju galim nuvažiuoti į Maskvą dabar atsivėrus šiokioms tokioms galimybėms, ar sakykime, aprašyti rankraštį, ar pasižiūrėti vieną kitą dalyką, bet mes realiai su jais dirbti negalime. Todėl mano tai tezė yra tokia, kad, pavyzdžiui, tas milijonas, apie kurį čia va, neseniai buvo prabilta dėl vieno akto, jums gerai žinoma, būtų protingiau panaudot, jeigu mes tą milijoną taip, kad tarptumėmės aukščiausių lygų perdaryti tų visų metrikų tonų, kurie yra, net nežinom, kiek iki galo yra, nes jos ne visus rodo, bet apie 600 ir daugiau naujausių pavidalų. Tai yra tai, kas yra dabar visuose archyvose, tai vadinamės įskanės darbo. Čia yra jau tokia subtilybės jau mūsų darbo, gal mes apie knygą. Jei galima, aš truputėlį pasakysiu, nes tikrai neplanavau, nors galvojau apie tai, kad iš klausytojų pusės mes galim gauti tokius klausimus apie tai, galime susigražinti metriką ar ne. Bet aš noriu truputėlį pataisyti dariau. Bandymų dar po antro pasaulinio karo vis dėlto buvo daryta iš mokslininkų pusės turiuomenį. Konstantinas Jablonskis, kuris buvo TSRS archeografinės komisijos, ten pilno pavadinimo nepasakysiu, narys, iš tikrųjų kalbėjo apie tai. Ir man buvo tokia naujiena, nes nesu 20 amžiaus specialistė, bet pasirodo vienas tarybinis šulas, 40 metais, kai čia jau atseit paskelbė tarybų valdžią, siūlė aukščiausiai Maskvoj valdžiai, gal dalį metrikos duotim vis dėlto, vis tiek dabar jau Lietuva sovietinė, sovietų sudėtį. Draugiškumas. Taip, buvo toks momentas. Ir leisiu savo pasakyti, kad kai jūs kaltinate, nu, kabutėse, sakym, kaltinat, kad žodžiu, lyg ir nebuvo po antro pasaulinio karo daugiau dedama pastangų. Ir apie vagonus dešrų. Tai aš noriu pasakyti, kad tos dešros būtų sustojusios Minske. Baltarusiai nei už ką nebūtų leidę, kad metrika būtų į Lietuvą sugražinta, į Vilnių.
Juk Baltarusijos korta buvo panaudota netgi nepriklausomos pirmosios Lietuvos metais. Juk kaip vėlgi tie patys bonzos tarybiniai leidžia savo tai pasakyti. Kai Lietuva nuolat reikalavo, kad būtų gražinama metrika, tai buvo, juk metrikos gražinimas buvo ryšamas visą laiką su Lietuvos sutikimu pasirašyti nepuolimo sutartį, paskui kitas 39 metų sutartis. Tai juk buvo, dabar turim tos dokumentus, kurie buvo taip netikėtai išryškinti. Buvo juk aiškiai parašyta ir buvo pasakyta, panaudokite Baltarusijos kortą. Tai yra buvo suorganizuota iš Baltarusijos archyvistų ir mokslininkų toks atseit prašymas Tarybų sąjungos komisarų tai tarybai, kad Baltarusija nori, kad būtų metrika jiems sugražinta. Nes daugiau atseit Lietuvos metriko yra baltarusiškos medžiagos negu Lietuvos medžiagos. Žodžiu, noriu pasakyti, kad ne toks paprastas dalykas. Tai jau labai įdomu. Ir man, ir publikai, aš manau, kur kas įdomiau, negu mes. Ne, tai yra skelta. Algis Kasperavičius yra parašęs tokį įdomų straipsnį apie metrikos negražinimo istoriją. Tai aš čia tiesiog taip jau nesigilinu. Čia jau 20-as amžius. Ir atsiprašau, aš neužšiaukiu burnos. Jokių būdų. Bet, nes dar leisim ir paklausti klausytojams, bet gal dabar kolegai Raimondai dar truputėlį. Nes vis dėlto tai yra žymi 16 amžiaus specialistė ir kanceliarijos dokumentų specialistė. Tai na, prašau. Net visiems susirinkusiems, dar jūs matyti nebūtų darymą, jeigu nenorėtų visko permaišyti, visas tvarkas sulaužyti. Bet aš čia dėl to laikysiuos savo nusistatytos tos linijos ir noriu pristatyti savo dalį šitoje knygoje. Galbūt dėl to, kad jin yra ir tikrai labai problemiška ir galbūt labiausiai nusekli. Nes mano dalis yra skirta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarijos raidai, atskleisti nuo jos genezės iki 18 amžiaus pabaigos. Tai galbūt sau leisiu taip pat banaliai pasikartoti, kad iš tikrųjų Lietuvos metrika yra pamatinis šaltinis mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijai tyrinėti, o jeigu pažiūrėsim ir konkrečias problemas, tai galbūt ateikį nereiktų net padvigubinti ar patrigubinti. Ir turbūt dėl to tiek Baltarusijoje, tiek Ukrainoje, apskritai ten, kur tyrinėjama Lietuvos didžioji kunigaikštystė, taip plačiai yra naudojama Lietuvos metrikos medžiaga. Todėl mes ją ir publikuojame ir todėl prasideda tų metrikinių problemų tyrimas taip pat įsibėgėja. Ir štai tarp tų daugelio neatsakytų klausimų metrikinių, kodėl tai ir tai, vienas iš tokių būtų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarijos raida. Ir štai vat, teko imti nagrinėti šitą problemą. Pasiėmiau gana laisvai ir sutikdama ir galvodama, kad tai bus gana paprasta, bet kaip paaiškėjo, pažiūrėjus visą tą historiografinę padėtį, kad užduotis buvo be galo sunki. Sunki kuria prasme. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarija tikrai yra tyrinėta, bet labai chronologiškai nevienodai. Jeigu mes turime geriausiai atskleista, kaip be būtų keista, tą tokį genetinį periodą, tai yra 15 amžiaus pradžia, 16 amžiaus, 3, 4 dešimtmetis, tai vėlesni laikai, na dar 16 amžius taip pat iš bėdos visą, sakykime, užsipildo, tai jau nuo 17 amžiaus, ypatingai antros pusės ir 18 amžiaus problematika, kanceliarijos raida, na faktiškai yra nežinoma. Kaip be būtų keista, labai nedaug turime ir personalinio būdo tyrimo. Nors ir visi, sakykime, ar kancleriai, ar visą kancleriai sulaukė jį ne monografinių tyrimų, tai bent jau atskirų didelių straipsnių, tarkim, tokiam lyginėje kaip Polskis Slovnik biografičiai ar kitur, bet vis dėlto visur yra iškyla tam tikra problema, nes tie valstybės veikėjai vienu metu ėjo po kelias pareigas, užėmė ne tik LDK kanclerio, bet ir kitas pareigas, ir autoriai monografiškai pristatė asmenybės, praktiškai visur praleisdavo jų kaip LDK kanclerių veiklą. Na, taip pat funkcijų išgrininimas, personalinis pjūvis apskritai raidos tam tikros problemos iškyla labai rimtai, prašant šitą dalį apie LDK kanceliarijos raidą nuo pačios pradžios iki 18 amžiaus pabaigos. Dėl to tyrimų bazė turima medžiaga leido man išskirti tokius tris didesnius etapus. Tai pirmiausiai genezė ir 16 amžiaus pirmoji pusė, toliau 16 amžiaus antroji pusė, 17 amžiaus pradžia ir toliau likęs periodas iki 18 amžiaus pabaigos. Na, aišku, paimsit, kas domisi, paskaitysit, pažiūrėsit, tiesiog noriu labai pasakyti,
pagrindinius momentus, kurie man atrodė įdomus, ar kuriuos maniau, kad įminiau šitame savo darbe. Pirmiausiai, mano toks teiginys, kuris galbūt prieštarauja istoriografiniam įdirbiui apie LDK kanceliarijos genezę. Visuomet jinai yra ryšama su vytautine raštinė. Tuo tarpu mano manimu ir įsitikinimu ir ta medžiaga, kurią aš pateikiau, vis dėlto Vytauto raštinė, nors buvo ir didelė, ir stipri, ir darbavosi nemažai darbuotojų, bet ir taip ir neišsivystė iki LDK kanceliarijos, tai yra iki valstybinės institucijos. Todėl jau po Vytauto kiti valdovai kūrė savo asmeninės raštinės, Vytautinė raštinė neturėjo taip pat nei vadovo, kaip kanceliarijos įstaigos ir užsiėmė iš esmės tik tai dokumentų surašymų. Nebuvo nei jie registruojami, nei buvo rūpinamas jų saugojimu. Ir mano manimu, šitos institucijos LDK kanceliarijos pradžia turėtume laikyti Lietuvos didžiojo kunigaikščio Lenkijos karaliaus Kazimiero Jogailaičio laikus, kai yra visi požymiai kalbėti apie jau institucinę, valstybinės institucijos veiklos pradžią. Taigi, bet perskaitę pamatysite tuos visus dalykus, ką aš pateikiu, kokie yra argumentai už ar prieš. Dar norėčiau paminėti, kad yra taip pat išplėtota ir 16 amžiaus, aišku, institucijos raidos tam tikri momentai, pavyzdžiui, apie pirmasias revizijas prasidėjusias jau Alberto Goštauto laikais, apie sutvarkymą knygų, apie jų saugojimo dalykus. Čia taip pat surasite ir iš vėlesnių laikotarpių mažiau žinomas, na vėlgi esminius lūžinius momentus kanceliarijos veiklos istorijoje, tai yra 1566 metų vicekanclerio pareigybės atsiradimą ir su tuo susijusius niuansus apie Henriko Valua ordinaciją, kuri turėjo esminės reikšmės vėlesniai institucijos veiklai. Na ir galbūt nesiplečiant daugelį kitų momentų, noriu pasakyti, kad šitame darbe savo stengiausi ne tik, kaip pasakyti, prieinamai paaiškinti tuos dalykus, bet taip pat manau, kad besidomintis skaitydami tą tokią gal kiek kartais ir nuobodoką institucijos raidos istoriją, tikrai atras ir tokių įdomesnių, kartais netgi anekdotinių detalių, kurių ir šitokios rimtos institucijos darbe netrūko. Na vienas toks būtų pavyzdys, tarkim, kaip 16 amžiaus viduryje asmenys kovojo dėl tuo metu labai jau reikšmingo LDK kanclerio vietos. Ir štai Ivanas Hornostajus, laikinai valdovo paskirtas dirbti šituo vadovu, na, iš karto susidūrė su baise opozicija Mikalojaus Radvilos Juodojo asmenyje. Ir štai Juodasis viename savo laiškų rašo, kad tegul Hornostajus nesijaustų viršesnis už jį, antraip teigia jam taip vadovausiasis, kad anuo didyko jam dantis įkris į košę. Tiesiog netaupant žodžių pasakyti tokie aštrus dalykai. Arba štai 17 amžiuje Tvano laikmečio sudėtingumas, jis irgi netgi materialiai atsispindėjo kanceliarijoje rašytuose dokumentuose. Na pavyzdžiui, išliko purvo dėmes ant 124 Lietuvos metrikos knygos lapų, paskubomis kažkokio bajoro surinktų iš purvo karalių stovykloje po 1649 metų Zborovo mūšio. Taigi kviečiu pasiimti, paskaityti šitą knygą, surankioti tiek įdomius faktus, tiek taip pat ir pamatyti tą bendrą vaizdą, kokį man pavyko atskleisti apie tos valstybinės institucijos raidą. Dėkui. Nors kolega lyg ir prieštaravo tai linijai, kurią aš čia bandau įtvirtinti, bet vis tiek pagal teisybę turiu pristatyti dar ir suteikti žodį ir daktarei Ramūnei. Čia yra tas, na, bendrai ne toks retas, tai, bet yra toks atvejis, kad iš tikrųjų, kaip sakoma, archyve ieškai vieno svarbaus, tikėsi surasti kažką tai tokio nepaprasto, tirdama savo temą. O surandi be savo medžiagos savo temai, surandi ir kažką labai svarbaus ir net netikėto visiškai kita tema, kurios net nesiruošiai tirti. Tai štai va, Ramūnė kaip tik yra pavyzdys ir prašom apie tai. Aš manau, kad man visai pavyks suderinti ir tą, kad jie dėl ko diskutuoti darius ir tai, ką mes buvom sutarę, kad turėtumėm kalbėti. Kodėl? Todėl, kad tas
na, kentinimai, kaip dar sako, kad va, tai galima buvo paimti ir susigražinti iš Maskvos į Vilnių metriką sovietmečių. Aš manau, kad niekada ir net tada ir dabar man jos netiduos. Aš esu labai pesimistė, todėl, kad suvokiu ir matau iš visiškai kitokio bloko šaltinių, su kuriais teko susipažinti, kiek kiekvienai valstybei yra svarbu jos archyvas ir kaip okupantas stengiasi iš tavęs išvežti visų pirma archyvą. Kodėl archyvą? Todėl ypač, kada kalbame apie santykius su rytais, su savo kaimynė iš rytų, su Maskvos kunigaikštystė, ar ne, vėliau Rusijos valstybė ir taip toliau, kad archyve yra tie visi užfiksuoti dokumentai, kurie parodo okupacijas, kurie parodo teritorijų atplėšimą ir taip toliau. Archyvas yra ta medžiaga, kurią, na, naudodamas, ją manipuliuodamas, gali kurti savo istoriją. Ne? Ir kodėl aš taip kalbu? Todėl, kad kiek teko susidurti su Rusijos politika archyvo atžvilgiu, bet kokiam politinėme kontekste, karo įtampos konfederacijos kontekste, pagrindinis dalykas buvo siekiamas pasiimti archyvus. Okupuoja, ar ne, Vitebską, Polocką, Mstislavlį, išveža pavietų archyvus. Šitas klausimas archyvų susigražinimas visada yra Lietuvos valstybės rūpestis, visada diplomatinio korpuso visa politika eina susigražinti ir visada susiduria su to pačia tyla arba neigimo atsakymu. Netikiu, kad Sovietų sąjunga būtų tą padariusi ir grąžinusi tas dokumentus. Dabar grįžtu prie to, ką, kaip aš čia atsiradau ir kaip Artūras sakė, kad reikia tą padaryti. Tai kaip jau profesorė minėjo, mes turim tokį labai paprastą ar ne, istorijos, metrikos istorijos aiškinimą. 18 amžiaus pradžioje metrika išgabenta į Varšuvą, iš jos išvežta ar ne, į Sankt Peterburgą. Ir atrodo, visiems viskas buvo aišku. Išskyrus tai, kad bet kuriame ar ne šaltinėje Seimelio dokumentuose mes visada matome, ir apie tai buvo rašęs ir profesorius Zigmantas Kiaupa, apie metriką kaip bajorų rūpestį. Lietuvos bajorai vis 18 amžius savo Seimeliuose priima tarp kitų nutarimų reikalavimas parvežti į Lietuvą Lietuvos metriką. Jei ne į Vilnių, tai bent į Gardiną. Ir Seimelių nutarimuose šitas metrikos klausimas visada aktualus. Man besidominčiai politinė istorija, na, kaip rakštis, nu, kiek verti dokumentus, vis metrika kažkokiam kontekste iškyla. Kitas dalykas, kada pradėjau domėtis jau konkrečiai 1792 metų, 93 metų istorija ir į politinę istoriją, konfederacijos istoriją, aš radau labai paprastą dalyką, kad net ir konfederatai, kurie buvo prorusiškos orientacijos ar ne organizacija, pagrindinis dalykas jų buvo kas? Persigabenti iš Varšuvos į Vilnių Lietuvos metrikos archyvą. Ir ne tik, kad persigabenti, bet tai, ką bajorija visą 18 amžiaus antrąją pusę deklaravo, sagydama Seimelio nutarimuose, jie ėmė ir padarė. Ir iš tiesų nudavė nurodymus, sugrobė metriką į vežimus ir persigabeno čia pat į Vilnių. Ir mes turime užfiksuotus faktus, kad į Vilnių pargabenus archyvas buvo sukrautas, puikiai žinome kur, buvusioje jėzuitų vienuolyno patalpose prieš Švento Kazimiero bažnyčios. Visą tai dokumentuotai turime ir turime kitą dalyką. Čia pat jau padalymas, antras padalymas, vėlgi atkeliauja Rusijos kariuomenė, ką reikia daryti su archyvu. Archyvas vėl kraunamas į vežimus, dalis archyvų slapstoma Vilniuje, dalis išgabenama pakeliu atgal į Varšuvą. Ir vėlgi matome, kur Varšuvoje stengiamasi paslėpti ir jau čia sukilimo vadovybė tuo rūpinasi. Kita vertus, dalis knygų lieka Vilniuje ir autentiškas dokumentas, kurį pavyko vėlgi atsitiktinai aptikti, skaitant Kazimiero Konstantino Kliaterio korespondenciją, jam siunčiamus laiškus ir kunigas Govoltas, kuris buvo atsakingas, na, už metrikanto Kačianovskio būtą, tiesiog, kadangi Kačianovskis išvyko kartu su metrika, tai jis raportuoja, rašo kunigas Govoltas Pliateriui, kad kelintą kartą rusų kareiviai krėtė metrikantų būtą, ieškodami knygų metrikos. Tai dar kartą vienas eilinis faktas parodo, eiliniai ar ne rusų kariai ieško konkretaus dalyko metrikos archyvo. Tikslas,
Nerado. Jie nerado ir čia jau Artūras papasakos tęsinį istorijos. Galėsi pasakyti, kaip mes suvedėm tuos dalykus visiškai atsitiktinius. Na ir žinoma, matome, kaip tai yra svarbu okupantui. Išgabenti archyvą, išvežti tautos turtą, išvežti tą pamatą dokumentalų, tada galėsi manipuliuoti, sakyti, kad tokios sutarties nėra, to nebuvo ir taip neįrodysi. Archyvas yra pamatas ir manau, na, tai, kad bajorijai ir visai visuomenėje metrika buvo visada svarbi, aktuali, na, taigi ir parodo mūsų pačių tą brandą, tokiam, na, mintį pilietinę. Saugoti savo archyvą, rūpinti savo paveldų, puoselėti jį ir turėti čia pat. Ir vėlgi, kiek buvo rūpesčio dedama, na, tam pačiam 18 šimtmetį, kad tas archyvas būtų susistemintas, na, perrašytas, registruotas ir kad būtų tinkamose saugoti sąlygose. Ne drėgnose patalpose, kaip buvo nustatyta, kad buvo Varšuvoje sudėta. Ir čia vėlgi 1786-87, tas Lietuvos bajorijos rūpestis visada tų archyvų, na, perkelimų sausas patalpas, suregistravimų ir taip toliau, tai visus šitos dalykus, tokius atrodo epizodinius surinktus iš visai kito pobūdžio šaltinių, na, savo dalyje parašiau ir labai džiaugčiausi, jeigu kažkam tai atrodytų įdomu. Ar turi papasakot, ką tu ten radai? Ten nieko įspūdingo, tiesiog ta knyga buvo žinoma. Viena knyga metrikos iš tų visų peripetijų liko Vilniuje. Nedidelė tokia knygelė, jinai dabar saugoma Vrublevskių bibliotekoje mokslo akademijos. Ja. Matė ne vienas mokslininkas Lietuvos ir Baltarusijos, bet kažkaip brokis praleido, tai galų gale Ramunės dėka teko suvedėm ir paaiškėjo, kad greičiausiai čia yra iš tų, kurių ieškojo, bet nerado. Ir ten tokiam fonde jinai šiuo metu yra, gali žiūrėti, ir iliustracija yra toj knygoje tos metrikos. Ir dėkojam direktoriui Narbutui, kad leido mums iliustraciją padaryti. Jūs užsipuolė čia mane, tai aš čia labai dėl to gražinimo ir negražinimo nedėčiau, bet netgi tai mes jau pritarė, aš nujaučiu datą, tikiuosi, reiškia, kaip pasibaig šito prezidento prezidentavimo metai, atsiras naujas ir galbūt su pirmu vizitu į Lietuvą ir atveš kaip dovaną. Mokslininkai, žinokite, yra svarbiau, kad jie galėtų dabar dirbti. Ne, mums originalas be abejo svarbus yra, bet dabar yra tokios technologijos, kad kartais už originalą yra geriau turėti tą tokią kopiją, kuri ten labiau ryškesnė negu tu pati savo akimą. Tai. Ir dabar čia reikėtų valstybė investuoti pinigus, kad perdarytų tas mėnes, tai reikės, aišku, maskvienams mokėti. Čia nėra jokios, arba turi būti labai aukšt lygių ten kažkoks susitarimas. Kad tai būtų tos tie vargani mikrofilmai, kurie taip jau dūlė dabar archyve, visi, kas dirba, žino, nes jų irgi ribotos naudojimo laiko tos juostelės yra ten sukamos ir 10-100 tūkstančių kartų per metus, tai jos irgi jau ten pradeda dūlėti. Tai vat, aš manau, kad šitą linkmę mums, mūsų, reiškia, archyvų departamentui reikėtų, ne mums čia reikėti, mes tik galim, kaip sakant, mokslinį pagrindimą suteikti. Tai bet kuriuo atveju žinoma, kad jeigu kalbam ar apie susigražinimą, ar apie nuskenavimą, tai čia ir politikų didelis indėlis turi būti. Aš galiu tokią, kokią čia paslaptį, tai galiu pasakyti, kad kada Rusijos valdžioje buvo Elcinas, tai universitetas Vilniaus ir tuometinis dabar jau amžinatilis rektorius tikrai darėm tokių pastangų, bet jos liko be jokio atsako, rašėm ir raštus ir prašėm vien tik to, kad leistų mūsų žmonėms ten sėdėti ir skenuoti, bet buvo svarbesnių, taip sakant, dalykų, nors aišku, mums labai svarbus yra šitie dalykai ir ne tik mums. Darius kalba daugiau kaip mokslininkas, bet kuriuo atveju toks archyvas, kuris, taip sakyti, yra unikalus, iš tikrųjų ne reta valstybė gali pasigirti, kad šitokį kompleksišką, tokį universalų, na, visas gyvenimo sritis užfiksavusi archyvą turėtų. Tai kaip ten bebūtų net simbolinė, kultūrinė reikšmė ir tai yra labai svarbi, vis dėlto turėti originalą. Suprantama, kad technika yra technika ir iš tikrųjų ir važinėti dabar į tą Maskvą ir ten kartais tenka ir pamaldauti, kad išduotų pasižiūrėti tą originalą, nes turiu pasakyti, kai kurios knygos Maskvoje yra kritinės būklės, visiškai nudilusios, suplyšusios, niekas jų nerestauruoja, jie sėdi, žinot, kaip pelė ant aruodo, bet pati neėda, taip sakant, kas tame
aruodė yra. Bet žinoma, kad netiduos, čia sudėtingas klausimas yra, jo, kad tai yra ne Lietuvos, o kunigaikštystės, kaip ten bebūtų archyvas. Taigi mūsų laikas jau labai senka, aš vis dėlto norėčiau paprašyti, gal klausimų turite ir pasakykite, į ką kreipti.